41 for Lemua, and number 50 Lorenzo Delania, head coach of the team, the end. Nepataikus savo mėgimo krašto. O čia, ohohohoho. Rungtynių surinka be 29 efektyvumo balus. O čia Adomavičius. Ojojoj. Ojojoj. Rusų ekipos krepšininkai ir oj. Ohohoho. Wow, na čia jau visą pyktį išlieja už tiek Lietuvos rytas, tiek Žalgirio ekipas gerai atrodo. Čia jau labai aštriai ginasi vilniečiai. Čia Polis Ebuva. Iš antro bandymo pelno taškus. Po antrosios pusės jau yra tragedija. Tiek praleisti. Polis Ebuva. Čia jis gražiai. Va, gražiai suklaidina vilniečių. Ir čia taip pat kai kur grybavo šis ukrainietis. Sekundės iki antrojo kėlinio pabaigos. Va, ir jo. Ir čia. Ir gerai, kitam polise va nepastebėjo komandos draugo visiškai laisvo.